Tikrai dabar nereikėtų. Sveiki. Labas diena. Iš kur atvykot? Iš Vilniaus jaunųjų konservatorių lygos. Ką simbolizuoja jūsų apsirėdimas? Tai, kad šiuo metu valdžia privedusi prie tokios situacijos, tikrai turėtų mąstyti, ką jinai daro, ir tikrai turėtų keisti švietimo reformą ir bent jau atsižvelgti mokytojų reikalavimus. O būtent dėl atlyginimų per mažų jūs palaikot, nes čia sakot dalis žmonių, kad jau pinigai jau nebėra pagrindinė priežastis, ar apskritai požiūris į mokytojus? Svarbiausias dalykas yra požiūris į mokytojus, dėl to, kad kai mokytojams tenka miegoti švietimo ir mokslo ministerijoje ir kai valdžia priveda prie tokių dalykų, tai realiai apie jokią pagarbą nėra ko šnekėti. O kiek moksleivių akimis mokytojų atlyginimas Lietuvos galimybėmis turėtų būti? Lietuvos galimybėmis? Tai turėtų būti pirmas dalykas, kaip jau sakiau, čia yra labiau požiūrė klausimas. Antras dalykas, mano nuomonė, jisai tikrai turėtų būti pakeltas ir taip. Ačiū. Tai jums ačiū.